Nuo Lietuvos mokyklų žaidynėse dalyvaujančių sportininkų ir toliau neatsilieka mažieji kolegos iš mažųjų žaidynių. Dzūkijos sostinėje tradiciškai į šį projektą įsitraukia didžioji dauguma auklėjimo įstaigų. Šiandien pas mus darželyje vyko Lietuvos mažųjų žaidynių atidarymas. Mes taip susiplanavome, kad vis šitam žaidynių pirmam etapui skirsime visą savaitę. Ir šiandien darėme atidarymą, prisistatė visos grupės, jos labai ruošėsi, mokėsi skanduotės, darėsi savo plakatėlius ir visos laukia, kada galės pasivaržyti, pažaist, padraugauti, pasportuoti. Jau dalyvaujam treti metai iš eilės žaidynėse ir sergame žaidynėmis, labai džiaugiamės, kad galim dalyvauti ir pavyko ir pirmą kartą, ir antrą. Tikimės, kad trečias kartas irgi neapgaus. Mažieji ne tik susipažįsta su naujais draugais, patikrina savo galimybes, bet taip pat išmėgina bei išmoksta naujų dalykų, kurie jiems palieka didelį įspūdį. Šiandien vyko mažųjų olimpinės žaidynės. Man labiausiai patiko tie mes popieriukus, nes ten reikia bėgioti ir spalvas tinkamas dėti. Taip, labai vaikai mėgsta mūsų sportuoti, jau jie žino, kad sportuoja mes ryte ir vakare ir dieną ir dalyvaujame ir daug įvairių kitų sportinių projektų, o žaidynės tai jau čia yra kažkas tai vau. Pedagogai sako, kad kylant problemoms dėl mažėjančio aktyvumo, tik jų pastangų darželiuose nepakanka. Tėvai privalo labiau įsitraukti į vaikų ugdymą ir užkrėsti juos savo gerų pavyzdžių. Manau, tikrai daug ką reiškia tėvai, jeigu tėvai nesportuoja, su vaikais nevažiuoja dviračiais, neina į kiemą, tai tikrai nesumotyvuosim ir mes vaikų sportuoti. Aišku, stengiamės, bet be tėvų pagalbos to tikrai nebūtų.